Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Šiandien tęsėme pažinti su Almos Baliutienės augintiniais. Praėjusioje laidoje mes jums parodėme, kokius nuostabius šuniukus jinai augina. O šiandien pasižiūrėsime, kaip jį tvarkosi su savo kačių ūkiu. O jis, patikėkite, tikrai nemažas. Štai ir pirmoji pažintis su vienintelė, turbūt, Lietuvoje, Burmos veislės katyte. Jau kačiukas yra ir jisai jų dabar turi savo ir draugę. Taip kad šitokios retos ir įdomios veislės katytės Šiauliuose jau pradės, kaip sakant, daugintis ir galbūt norintis galės jų įsigyti. Taip kad pažintis su ponios Almos katėmis. Neringa, kaip supratau, tai mama pasakė, kad šitos katės yra įsigytos dėl pačios. Jau tau labai jos patiko. Kur tu jas apskritai pirmą kartą pamatėjai ir kodėl nusprendėjai, kad būtent tokių kačių nori namuos? Aš pamačiau prieš metus galbūt parodoj ir man patiko būtent ne šios spalvos, o tamsiai ruda. Tai jos tokios panašios į pumas jau dabar, o tai ta tamsiai ruda, tu turbūt iš vis miniatiūrinė puma. Iš vis tenais, man nerealiai jinai patiko, bet taip gavos, kad... Gavos taip, kad niekur neradau to šokoladinės, tamsiai rudos, tai teko lelijinį katiniuką nusipirkti ir šitą šokoladinį. O šiaip... Ir man patinka jų kailis, nes jie neturi povilnės. Ir jie, jų iš viso priežiūros nieko nereikia ir jie mažai šeriasi. O kur jos Lietuvoje jų ieško, ar Lietuvoje ieškojo, ar iš kažkur kitur atsivežėt? Va šitą katinėlį, kuris vienas yra. Lietuvoje tai nieko nerasim, dabar mes vienintelį galbūt pirmieji pradėsim veisti jos. Yra pora mergaičių. Ir va vienintelis berniukas. Va tai Lietuvoj... panelė Juki, tai čia jau jam sužadėtinė, ar ne? Jau sužadėtinė. Liepos mėnesį galbūt ir antroji parvažios. O sakė, kas čia per veislė, kur jinai kilus ir kuo jinai ypatinga? Jau dabar sakė, povilnės jinai neturi, bet ką nors įdomesnio galbūt gali papasakoti apie tuos katinus? Jų charakteris labai yra išskirtinis. Jie nerekomenduojama įsigyti žmonėm, kurie palieka katinus vienus. Žmogus turi būti, visą metu turi būti kartu su katinu, nes jis tiek reikalauja, jis įkyriai reikalauja dėmesio. Jis jam turi būti arba porelė, jie turi būti, arba būtinai žmogus šalia. Įkyriai tiesiog klipą, aš neturėjau laiką, rašiau bakalaurą, tiesiog įkyriai būdu reikalauja dėmesio. Tai ką darėjai? Nu ką dariau, taip ir rašiau, pasiėmiau katiną ant kupros, antrą ir rašiau bakalaurą. Tai draugystės ir meilės iš jų tikrai gauni daug. Jis žiauriai daug. Šią naktį irgi negalėjau mėgoti. Atėjau, sakau, kas čia dabar man laižos palik. Žiūri mano, mažoji. Visą laiką rytą nubučiuoja. Šeštą rytą kažkur pradedant taip. Nubučiuoja visą mane, tai siubas. O šiaip, iš tikrųjų, kas pradininkas tos veislės, iš kur jie čia tokie, kad iš tikrųjų kažką jie labai panašu, sakom, vat ir pumas, ar semo katinus, iš tikrųjų, kaip jie ten kilė yra. Šiaip gan yra neseniai, kažkur tai 1930 metais pradėti juos tenais išveisti vienas ten žmogus, keliautojas, parsivežė Burmos katiną į Ameriką kažkaip. Ir nebuvo tų kačių, tai pradėjo kryžminti su tais semo katinais. Ir pradėjo juos tenais kažkaip veisti. Iš pradžių, tai sako, buvo vien tos tamsiai rudas. Dabar atsirado ir lelijinė spalva, yra ir cinamoninė, dabar dar naujas stirnos. Stirnos spalva? Jo, dar tokios nemačiau, bet knygoje skaičiau, kad jau yra ir tokios. Sakau, nežinau, galvojam gal į pasaulinę parodą nuvažiuoti, ten du įvairių kačių pasižiūrėsim. Nes dabar pagrindė jos yra Latvijoje labai populiarios. Bet jos šiek tiek panašios į rusų mėlynuosius, ar ne? Šiaip iš išvaizdos. Nu, nelabai. Rusų mėlynieji yra kitokie ir charakterio labai skiria. Šios yra nerealiai mėlynos. Jeigu žmogui reikia dėmesio, meilės, kurias nori, tai vat. Ir neturi kur jos dėt. Tai vat. Taigi galima ir kairę ir dešinę išdalinti, ar ne? Būtent. Kiti žmonės sako, kaip jie sako, ar labai įkyrus. Labai sakau. Jeigu jum nepatinka tokia įkyri meilė, tada jų nereikia.
Jo, jie nesirenka nei šeimų, jie visi visiem jie vienodai. Bet va, ta prasme, svetimą jaučia, va, matai, iš mano, juki pabėgo iš mano rankų, atsitupė pas save, pa savo mylimai, kaip sakant, ir pas tave, ir dabar jau ramybė. Šeimos iš šeimos narių vieną neišsirinka, ateina ir pas mamą, ir pas brolį būna, jau jie tokie nagų nerodo, tampyk juos kaip nori. O štai čia panelė Goldena. Atstovė savo labai įdomios ir gražios veislės persų katytė. Medalininkė. Va, kokias mes visas gražios, moteris ir katės. Ponia Alma, jūsų dukra labai gražiai pristatė Burmos katės. Tai yra retenybė šiais laikais dar pas mus Lietuvoj. Ir manau, kad jūs busit pradininkiai ir padėsit žmonėms, kad aš kada tai tas katės įsigyti, tikrai labai įdomios katės. Bet mes norėčiau, kaip sakyti, pakalbėti daugiau apie katės, kurios jau yra, nu, nebe tokios ir, kaip sakyti, retenybės. Gali žmonės nusipirkti, gal ir kainos nėra labai jų didelės. Tai yra, sakykime, egzotai. Tai yra egzotų veislės katė ir sakykit, iš kur egzotas atsirado plamai, nes daug būna ginčių, žmonės maišo, reiškia, britų trumpaplaukius, reiškia, persus ir egzotas, tai vat, gal jūs gal biškai galit papasakoti apie, sakykime, tą pačią pradžią, kaip egzotai atsirado ir kodėl jūs būtent įsirinkot būtent egzotų veislės katės. Atsirado, žinokit, yra čia labai senos katės. Egzotai yra naujesnis katės, o persų katės yra senų, senovės katės, nes jos jau ir poniutės visas laikydavo. Egzotės, nu kaip, egzotės atsirado ten jos kryžminant ir su Britanijos tenais, ir dar su Angoras tenais visokiais kryžminimais darė, kad išgautų tą trumpą plauką. Nu, persų jis yra ilgas plaukas, o jų yra trumpas plaukas. Vienu žodžiu, katės renkau, jis pasirinkau egzotės, turiu ir persų. Aš sakyčiau taip, egzotai yra tinginiams, kai jums priežiūra nereikalinga, svarbu, kad nereikia šukuoti. O persai yra dėl grožio, jau jie reikalauja priežiūras. Egzotų plaukas, kaip va, matote, va, šeris, kimpa, limpa visur. O persų jisai prilipa, jis nesišeri, jis nesimėtų, jį reikia šukuoti arba jis susivėlė kamščiukais tokiais. Tai va toks, va, pasakysiu, ir žmonės labai maišo, sako, į persas, oi, kodėl trumpa plauka, kodėl trumpa nosis, tai čia netoks yra. Vienu žodžiu, ir persas, ir egzotas yra, visi vienodos nosis yra. Persams ilgas plaukas, egzotų yra trumpas plaukas. Ir spalva, irgi viena moteriškis atvažiavo egzotą pažiūrėti, mano buvo mėlyna katė. Sako, jie tau pas tave šia britų. Sako, ne britus. Nu kaip, mėlynas yra britas. Ne, egzotai lygiai tokia pat spalva turi kaip ir britai. Ir britų spalvas tokias kaip ir egzotų. O sakykime, pati snukučio ta sandra, jinai skiriasi vis tiek. Britas, sakykime, nuo egzotai jisai turi skirtumą. Taip. Bet tas skirtumas jis netaip senai atsirado. Iš tikrųjų, tai anksčiau irgi labai panašus į britus būdavo egzotai. Taip. Ar tai būdavo kažkokie vis dėlto mišrūnai ir žmonės, kurie tiesiog buvo sutikęs ir daug kas sakydavo, pavyzdžiui, nu, žmogaus paklausė, kokia ten veislė, visa kita. Ir sakydavo, kad, nu, čia pas mane tikrai egzotas, aš pirkau su dokumentais, bet aš matau aiškiai, kad tai yra, vat, nu, tie vadinami ekstremalus. Vat, jeigu matot, mėly žiūrovai, pas egzotą turėtų ir pas persą, reiškia, būti nosite ir akis vienam lygmenį. Tai yra, vat, tie vadinami ekstremalus katinai, o pasakykime, britų trumpaplaukiai tai nėra, taip jis daugiau panašus į paprastą katiną, tik tai jų kailis, ne, kažkaip tai skirias. Taip, ne, britas irgi, jis, kaip jo yra irgi tas pat žandai, liežuvis, žandai taip pat dideli, ausis turi būti taip pat nutolusis viena nuo kitos, akis, kuo falesnės, kuo didesnės, tuo gerai yra, tik jų yra nosis ilgesnė, tas, bet nosyti ilgesnė, bet kaip eina taip kaip, kaip pasakyt, gal kaip širdies forma ir nukirsta. Taip turėtų. O jų yra iš vis taip apvaliai viskas. Ilgesnė. Jeigu jau nosis yra ilga, britams yra jau didžiulis minusas. Blogai, ne? Taip, arba ausis didelės irgi didžiulis minusas. O paskui anksčiau jie buvo tie klasikiniai egzotai, klasikiniai senieji, klasikiniai ilga nosis, labai panašus į britus. Ir dabar žmonės sako, aš nusipirkau su dokumentu už 300 litų britą.
Sakau, netiesa, nusipirkau, jis nusipirko egzotą. Mm. O tie jų dokumentai, jeigu paskėpia į knygutę, jau jie galvoja, kad dokumentas. Ai, žmonės, tai vat, šiek tiek informacijos, reiškia, kačių, šunų, reiškia, kaip tai vadėt, kilmės dokumentai, tai nėra. Šitas knygutės, reiškia, kur mes gaunam skiepus. Taip, skiepus. Ir įvairūs dokumentai, kur ten išrašo parduotuvės, kaip pirkimo pardavimo čekį. Tai nėra, aišku, tikri dokumentai. Tikri dokumentai yra rašomi klubuose, veisėjų, reiškia, mes gal paprašysim ponės Almos tikrai parodyti visiems, kokie yra kačių kilmės dokumentai. Susiradus veislyną, pasižiūrėjus tuos kačiukus, nusižiūrėjus, jeigu dar nepasitik, yra prezidentas, jis tikrai papaiškis, jeigu kas yra registracijos, registruotas veislynas, yra registracijos dokumentas. O, pavyzdžiui, jeigu yra blogas kačiukas, pavyzdžiui, netitinka visiškai standartų, aš parduodu juos visiškai be dokumentų. Neturėtų būti iš visų dokumentų jiems. Taip, nes parodoj, žmonės moka didelius pinigus už kačiukus ir jie turi būti tikrai kokybiški. Jeigu jis netitinka kokybės, nu visur būna tų, kad taip. Yra tų netitinkančių pagal standartus, jis pagal teisybę reikėtų sterilizuoti. Bet tai Lietuvoje žmonės nesupranta, ar jos, kad jos gali, sterilizuotus galima pirkti. Jie galvoja, kad jos reikia tik dovanuoti. Viskas aišku. O iš tikrųjų tai labai puikus kačiukai ir principai... Būtent tas jau yra be kilmės dokumentų. Man tai jį galėtų jisai... Ir, o šitas juodas su kilmės, ne? Tas jau su kilmės dokumentų. Ir, pavyzdžiui, gal galit pasakyti prie progos, kaip sakyt, vat, pavyzdžiui, kaina, kom skirias? Kaina, ant pusės. Per pusę pigiau. Tas jau be tūkstantį liutų aš jo neparduosiu. Nes jis yra labai didelė, va, žandai, bus labai didelė žandai. Akis nežmoniškai didelės. Akis eina pagal spalvą, matot, rudos. Ir jis čia yra dūmo spalvos. Vat, matos, jau skiriasi toks bus, toks sidabras apačioj. Tai va, o man, žinokit, jeigu jau aš, pavyzdžiui, pirčiau kačiuką, tai aš pirčiau va šitą. Todėl, kad man jisai paprasčiausiai žymiai gražesnis yra negu tas. Čia yra persas. Va, persui nebus išduodami dokumentai. Dėl vien to, kad yra va... Dantukas užaugo kitoje pusėje, pieninis. Nu, bet jam gyventi netrukdys. Oi, ne, jis turi sulaukti tada 6-7 mėnesių, jeigu jam vis pieniniai užaugo, tie nuolatiniai užaugo gerus, tada jau galima du dokumentus. Bet mes iki to nelauksime ir mes parduosime žmogui, kuris mylės. Nu, man atrodo, kuris džiaugsis ir be dokumentų. Tikrai žmogus nusipirkęs tokį kačiuką, gali kitas iki būti daug laimingesnis tas katiniukas, negu ten žmonės, kurie, reiškia, tuose krepšeliuose vedžiojas parodos. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Turim čia persų veislės atstovą, persų veislės katiną. Gal aš jums duosiu jį palaikyti, nes man kažkaip jisai sunkiai laikos, nesinori netgi susivelti. Katinas matos, kad sutvarkytas, labai šukuotas gražiai. Kaip sakėt, čia katinas netinginiams jau yra. Bet dar vieną dalyką, ką pastebėjau, pavyzdžiui, ko skyrės persas nuo egzoto, jeigu nekalbant apie struktūrą ir jo kailį, aišku, kailis yra ilga plaukas, turi persai. Akis, pavyzdžiui, turi skirtumą, egzotai ir persai. Vat pas šį matau, kad grinai gintarinės akis tokias, geltonas, o pas egzotus kokias spalvos turėtų būti akis? Akis priklauso nuo kailio spalvos, bet pagrinde yra akis gintaro spalvos. Būna va siamo spalvos katinams, kolorpoitams vadinamams šviesiem baltiem katinam, būna netgi mėlynos, ryškiai mėlynos akis. Turim vieną mes kolorpoitį irgi tokia viežinė, graži, tamsi. Ir jos yra jau mėlynos akis. Tai, sakykim, pagal dydį, katinas nuo katės jisai skirias dydžiu savo.
Oi, žinokit, yra visokių dydžių, ne tik yra didesni katinai, bet būna ir stambių kačių. Pas manęs yra viena tokia irgi egzotė raudona su baltu, stambi, labai stambi katė. Ir yra katinų irgi, ir smulkių katinų yra. Neringa, pakeis ten tos kitus katinus. Ir yra visokiausių tų katinų. Paskui yra amerikietiško tipo, iš vis mažučiai. Katinai sveria iki 2-2,5 kg. Ten tai yra miniatiūriniai. Žmonės tik katytė surujavo 8 mėnesių, ar galima suleisti? Ne. Nuo kada pradeda kerkti katės? Galima katę leisti nuo metų. Čia jau jauniausia katė, nuo metų. Aš leidžiu tik metus vieną kartą. O kas gali atsitikti, pavyzdžiui, sakykime, jeigu, nu, taip atsitiko, nes dauguma veisėjų, kaip sakyt, laiko kartu ir katės, reiškia, tai mes neišvengiamai būna tokių dalykų, kad susikergia. Jeigu, tai, sakykime, 8 mėnesių katytė ar iki metų, kokias pasekmės. Tai aš dėl to kalbu, kad tiesiog žmonės turėtų saugoti savo gyvūnus ir jeigu jos laiko daug jų, tai reiškia, turėtų žinoti, kad reikia nešti kažkokią atsakomybę ir vis dėlto tai kenkia sveikatai tie gyvūnai. Jie vis tiek turi priklauso būti nuo mūsų, nuo šeimininkų. Negali tai būti. Negali būti jokių atsitiktinių. Jodai, nu, jodai negalima, jokių atsitiktinių negali būti sukergimų. Yra pas mus, yra narvai, didžiulius narvus nupirkau, katė rujuoja šį narvą. Yra dabar irgi didelis narvas, 2 katės yra uždaryti, nes jos rujuoja. Iš viso negali būti atsitiktinių, nes jau mes parašėm kitus kontraktą, jokių kačiukų nebūtų. Nu, jeigu jau susileido, jau netyčia, jie yra naikinami kačiukai. Negalima iš viso. Bet ir pačiai katį nesveika tiesiog turbūt. Ne, tai teisingai, negalima. Nu, kai, aišku, jeigu čia dabar pas manęs yra 13 kačių, jeigu aš pradėsiu visas, kaip sakant, kas 2 mėnesius leis, tai turbūt iš taip pat šiaulis pripildysiu. Nu, tokias būtų esmės... po 100 litų, nebebūtų kur turbūt dinkti su tais katinais. Tai ir kitam nuostolis girdai pačiai, kiek hujazau turbūt. Jeigu tai galėjai senai turėti vaikų, jau jinai numat naujo metų man rujuoja. Nu, o dabar, jeigu mes kalbam apie veislinius katinus, bet pakankamai gyvūnų daug žmonės laiko namuose ir šiaip savo, be dokumentų, nekilmingus, bet tiesiog, bet labai dažnai matau, reiškia, nutukusius šunis, nutukusius katinus. Pavyzdžiui, ką jūs galėtumėt patart tokiem šeimininkam, kurie, kaip sakyt, valgo patys, tas, aišku, gyvulėlis atsisėdė šalia, jisai prašo, atrodo, kad jis irgi nori kartu valgyti. Ir žmonės neišlaiko jiems nervai, kaip sakyt, ir duoda tą maistą. Ir pradeda šerti, reiškia, šunis dešrelėms, visokia šlapia dešra ir patys buterbrodais. Nu, kom visą tai gali baigtis? Ir ant kiek tai sutrumpina iš tikrųjų gyvūno gyvenimą? Egzotai persai, jeigu jie sveiki, jie gyvena iki 15-16 metų. Jeigu tikrai yra subalansuotas maistas, vienu žodžiu, pagal duodi iki metų vaikišką, nuo metų iki 6 duodi jau, kai priklauso tokiam sportinišką tipą katinams, nu jie visi kai yra judrus, jeigu jis nenutukės, jis judrus, bėgioja, laksta, visi katinai. Kai sako, miegaliai, nu nežinau, ne viena tokia mano katina, kai jis būtų miegotų. Paleidi lauką, tai čia visur tik spėjau gaudyti aš juos. Nu, nuo 6 metų jau yra vyresnė amžiaus katinai, jau jiems yra subalansuotas vėl maistas ir jie nenutunka. Bet jeigu jis jau maitina tikrai toms dešrelėm šlapenkom vadinamus, amžius 8-9 metai, tai labai daug. Ir be to katinams, katiem nuo tokių maistų labai iškart akmenligė vystos. Nežmoniškai gali netgi metų laiką katinas sulaukti, gal tik tais 2-4, o 4 metų jau jeigu su akmenligė ilgiausias gyvenimo tarpinis yra. O tos vis namų maistas labai labai akmenligiai iš. Ir be to, pavyzdžiui, perkant neveislynuose kačiukus, tuos, kur pastoviai suleidinėja katės, irgi labai labai akmenligė didelė yra, nes labai miršta, labai daug kačių miršta, nes nuo tos akmenligės katina. Kaip žmogui pastebėti, kad atsiranda? Pastebėjimas yra toks, reikia stebėti, kai jis eina į dėžutę. Jis eina, bando daryti, sisiuoti, tupi, nepadaro, vėl išeina. Ir vėl ir eina labai tankiai. Ir jau, kai jau yra blogiau, kartais su kraujuku padaro. Arba jau daro ir kniaukia. Nu, tada jau prasideda akmenligė. Tada jau greitai pas veterinarą. Čia Šiauliuose gal net neoperuoja, Kaune operuoja, išoperuoja. Vieną, kitą kartą, žinokit, paskui yra tas specialus maistas. Tada jie gyvena. Dauguma žmonių, tiesą sakant, įsigyja katiną vien dėl grožio, dėl kaip sakyti, dėl to, kad tie gyvūnai yra tikrai mėly, jie mums daug ką duoda. Ir žmonės kastruoja katinus, sterilizuoja ir tiesiog apart tų namų 4 sienų, tie katinai praktiškai praleidžia ten visą gyvenimą.
Ką jūs galėtumėt pasakyti apie tai, kad ar verta iš tikrųjų kastruoti ir sterilizuoti katinus? Nes žmonės tai yra labai, netgi gydytojai iš tikrųjų man niekad tiesiai šviesiai nepasako. O čia, kadangi mes laidą turim tokią, kad apie santykių žmonių, apie tai, kaip žmonėm ar ir gyvūnam būtų geriau, vat, tiesiogiai jūsų nuomonė, kas tai yra kastracija ir sterilizacija kačių? Ką aš pasakysiu, verta, jeigu... O, tokį mažylėlį. Jam dvi su pusę savaitės. Da, jis turi, reikia skiepyti kačiukus? Dabar ne, 2 mėnesių skiepėjom. 2. Mhm. Taigi. Verta, tikrai verta sterilizuoti, nes gerai, jeigu taip katytė, pavyzdžiui, jinai ir juos kokius 2 sykius į metus, būna tokių, tai galima pakentyti po tą savaitę. Bet dažniausiai katės pradeda rujuoti anksti pavasarį, kaip sako, pradeda, kuo anksčiau saulė kyla, kuo anksčiau jinai žodžia, tuo jinai anksčiau pradeda rujuoti. Pavyzdžiui, saulė jau kovas mėnesį pradžio, jau jų prasideda ruja dar tankesnė. Ir paskui iki pat rudens. O, nu, žmonės neapsikęs. Neapsikęs to kniaukimo pirmais metais, antrais dar nieka. Nu, bet trečiais metais, tai nebeapsikęs jokių būdų to kniaukimo. Nu, ir vis tiek, arba pabėgs tą katį, arba turės leisti. Yra geriausia sterilizuoti. O katinui, katino kvapas. Turbūt visi yra susidūrę prie laiptinių, kai ateina į daugiabučią. Nu, apsaugo kviešpatį. Taip, iš tikrųjų. Iki metų, pusantrų metų, jis dar nieka. Nu, nuo pusantrų metų aš nežinau. Nu, būna, kad jis nežymi. Savo, jeigu katės nemato, į kitus kambarius neišleidė, vienam kambarį jis nežymi. Kol kas nežymi, vat ir jos nežymi. Bet vėliau savo padaro. Šiaip jo, kad jinai turi labai specifinį kvapą ir... Iš tikrųjų, jeigu žmonės sako, kad jau šeškus laikyti namuose neverta, nes labai kvapas yra, tai galiu pasakyti man asmeniškai, tai katino kvapas palyginus su šeško kvapu, tai dar yra 3 kartus baisiau ir tikrai neįmanoma apsikęsti kvapais, taip kad jeigu jau nori turėti gražų didelį katiną, bet ir jeigu jūs jį teisingai šersit ir maitinsit, reiškia, aš patarčiau vis dėlto kastruoti. Na ką, mėly žiūrovai, aš manau, kad mes tikrai šiandien gavom išsamios informacijos, jūs pamatėte šiandien įdomių katinų. Manau, kad jūs tikrai supratot esmę laikymo kačių, kad tai nėra tik tai piniginė išraiška. Viską, ką mes atiduodam gyvūnam, nežiūrint tai, kiek mums kainuoja, mes darom savo malonumui. Taigi, aš linkiu jums visko gero. Manau, kad jeigu jums kas neaišku, reiškia, jūs galite tikrai skambinti, mes jums padėsim. Viso gero. Pavasaris pažadina ne tik žmogaus, bet ir gyvūno kūną ir jausmus. Kad mūsų mažieji keturkojai draugai jaustųsi puikiai, juos derėtų tinkamai prižiūrėti ir sveikai maitinti. Uždaroji akcinė bendrovė Ruvera, oficialus čekų firmos Delikan atstovas, siūlo rinktis tik kokybišką, pilna vertį gyvūnų maistą. Daugelis naminių gyvūnų augintojų jau įsitikino, kad Delikan gaminama produkcija – tai aukštos kokybės pilnaverčiai pašarai, kurių sudėtyje gausų vitaminų, mineralų ir kitų gyvūnams reikalingų medžiagų. Tie vilkšuniukai valgė Delikan serijos pašarą. Ar daug tokių pašarų gali pasiūlyti Ruvera jūsų įmonė? Taip, Delikan serijos pašarai pas mus yra skirstomi į ekonominę ir premijinę klasę. Ekonominį klasį priklauso Delikan Extra, Delikan Classic, Lesio Economic, Frido, Maximo pašarai. Delikan Classic yra skirtas pašaras būtent sveikiems šunims, mažiems augantiems šuniukams ir maitinančioms kalėms yra skirtas Delikan Extra. Lesio Economic yra skirtas visų veislių šunims. Esminis skirtumas tarp šių produktų yra baltymų ir riebalų kiekis racionė. Dar pas mus yra premijinės klasės pašarai Finish, Finish Junior ir Chicken and Rice. Finish yra skirtas aktyviems, daug sportuojantiems, daug energijos reikalaujantiems šunims. Šiame produkte yra ryžių, kuris yra baltymų šaltinis, yra sočiųjų riebalų omega-3 ir omega-6 ir yra paukštienos ir augalinių riebalų, kur yra energijos taip pat šaltinis. Finish Junior yra skirtas mažiems šuniukams nuo 4 savaičių,
O alergiškiams kiaulienai ir jautienai yra skirtas Chicken and Rice. Firma Ruvera siūlo tik aukštos kokybės kompleksinius ir specializuotus produktus mažiems šuniukams, sportuojantiems šunims ir net alergiškiams gyvūnėliams. Ruvera prekiauja ne tik premijinės, bet ir pigesniais ekonominės klasės pašarais. Svarbiausia akcentuoti reikėtų tai, kad šiuose visose pašaruose yra daug gyvulinės kilmės produktų, kurie yra būtent labai reikalingi visų šunų organizmui. Kainos yra lengvai prieinamos prie kiekvieno šeimininko piniginės. O kiekiai yra įvairius fasuočių, yra ir po kilogramą, yra ir po 5 kilogramus, ir po 10, ir po 18 kilogramų. Kokybė yra tikrai labai gera, turim nuolatinių klientų, kurie pastovi ima šios produktus. Ir šuniukai tikrai ir matėm, kad ir kailis blizga, ir auga labai sveikai ir labai energingai. Ruvera jau 12 metų rinkoje ir turi nemažai nuolatinių klientų. Išbandykite Delikan firmos siūlomus produktus ir jūsų keturkojai draugai bus sveiki ir gražūs. Šiuos puikiai subalansuotus pašarus įvairiausių poreikių ir amžiaus šunims galite įsigyti visose veterinarijos vaistinėse ir Rimi prekybos centruose. Laidos partneris uždaroji akcinė bendrovė Ruvera.